Antros kartos Audi A8. Ilgas, platus bei labai didelis automobilis. Tai yra beveik 2 tonos prabangos ir šiais modeliais buvo vežiojami ne tik aukšto rango pareigūnai, bet ir valstybės tarnautojai. Tiesiog ne to žodžio prasme, viduje sėdinčius keleivius nuo išorinio pasaulio skiria labai geras garso izoliacijos paketas. Antros kartos Audi A8 pradėti gaminti 2002 metais. 2007 metais šie modeliai buvo atnaujinti, o trečios kartos A8 šiuos limuzinus pakeitė 2009 metais. Tai yra 5,2 metro ilgio automobilis, tai yra long versija. Ir jis siūlo ne tik prabangą, ne tik komfortą, bet ir labai galingus variklius. Audi A8 Long yra beveik 2 tonos prabangos ir tą galime pastebėti iš karto atsidarę šio automobilio duris. Medžiagos yra aukštos kokybės, viskas surinkta gana tvirtai ir štai netgi priekiniai stiklai bei visi kiti stiklai yra dvigubi. Jie žymiai geriau sulaiko į vidų bandantį patekti triukšmą. Iš tikrųjų, stiklai yra tik mažoji komforto dalis. Viskas viduje surinkta tvirtai, kokybiškai, plastmasės bei kitos medžiagos tarpusavėje negirgžda, neskleidžia jokių nepageidaujamų garsų. Taip pat štai čia vat, visos detalės panaudotas yra iš tikrųjų iš prabangių medžiagų, jas liesti tikrai malonu. Kitas dalykas atrodo štai šis minimalistinis interjeras, staiga įstačius raktelį, štai taip atsidaro. Iš čia išlenda ekranas, kurį galima valdyti per štai šią patogią konsolę. Kadangi tai yra prabangus automobilis, tai natūralu, kad jis yra labai patogus. Atsisėsti ir patogiai įsitaisyti vairuotojo pozicijoje yra vieni juokai. Vairo ratas bei sėdynė reguliuojasi plačiomis padėtimis. Taip pat čia yra du individualūs porankiai. Tai tiek vairuotojas, tiek šalia sėdintis keleivis gali nusistatyti savo patogią atramos poziciją. Šis automobilis yra nuriedėjęs apie 480 tūkstančių kilometrų, tai yra beveik 500 000. Ir visas salonas iš esmės atrodo įsilaikęs visai neblogai. Tačiau kai kurios detalės yra truputį išsidėvėjusios. Ir pavyzdžiui, štai ši vieta labai sunkiai užsidaro. Pavyko. Kadangi A8 nėra taip stipriai orientuotas į vairuotoją, kaip į toje vietoje sėdinti keleivį, eikime ir pasižiūrėkime, ar iš tikrųjų patogu įsitaisyti šio modelio gale. Atsisėsti į šio automobilio galą labai patogu, labai paprasta. Galime užsidaryti štai šią užuolaidėlę, kad nespigintų saulę arba nežiūrėtų kiti žmonės. Turime labai patogų porankį, kuriame yra ir vietos jūsų daiktams, ir keli puodelių laikikliai. Tačiau štai čia yra Audi A8 Long versija. Ir jinai turi štai tokį privalumą. Išsitraukite tokį staliuką, pasidedat savo nešiojimą kompiuterį ir kelionės metu galite savo visai smagiai ir raminančiai dirbti. Kitas įdomus dalykas yra sėdinių reguliavimo galimybės. Galima ir atsilošti, ir galima be abejo išsitraukti štai šią apatinę dalį. Ilgoje kelionėje tikrai nepavargsite keliaudami šiuo automobiliu. Pažiūrėkime, kokia Audi A8 bagažinė. Iš tikrųjų, vietos čia labai daug, lengvai tilptų net ir keli dideli kelioniniai lagaminai. Tiesa, yra tam tikras lenkstukas, todėl sunkesnius daiktus reikės iškelti, panaudojant šiek tiek jėgos. Antros kartos Audi A8 ant popieriaus atrodo labai patraukliai. Tai yra sąlyginai labai daug automobilio už gana mažai pinigų. Tačiau už paskutinius pinigus tokio automobilio pirkti nepatartina. Jo eksploatacija ir remontas yra labai brangus, todėl reikia tinkamai įvertinti jo būklę ir tik tada tokius automobilius pirkti. Visi dizeliniai varikliai turi problemą dėl savo grandinės pavaros. Per kurį laiką jos įsitampo, grandinės reikia jas keisti. Taip pat tepalų prasisunkimas per voštų dangtelių tarpinės, grandinių dangtelių tarpinės ir turbinos žarnas. Tada su turbinom irgi realiai kažkur apie 180 tūkstančių, 200 tūkstančių prasideda problemų, tenka jas restauruoti. Pavarų dėžės irgi prie tam tikros ridos, realiai nuo 300 tūkstančių pradeda smūgiuoti, korektiškai perjunginėti bėgius. Tada būna dar su medijos blokais problemų, irgi būtent nuo drėgmės,
dažnai pasitaiko, kad jie užtrumpina, tenka keisti, kartais išeina tos pačius suremontuoti, bet dažniausiai viskas perina į keitimą. Tai yra tikrai gan didelis ir brangus malonumas. Būtent apie kėbulo dalis tai būtų automatiškai užsilenkiami veidrodėliai. Dažnai jie sulūžta, persilenkia ir jų yra, kai sakoma, tų pačių veidrodėlių jo nesuremontuosi, tenka keisti naujais. Remontas tikrai nepigus, tas pas lemputės pakeitimus kainuoja apie 100 eurų, tai, kai sakoma, reikia nuardyti pusę mašinos, kad pakeisti lemputę. Ir apart visko, tai tikrai automobilis dėl aptarnavimo pusės, dėl techninės pusės yra tikrai brangus. Jeigu norite pamatyti daugiau naudotų automobilių apžvalgų, užsukite į autoplius.lt YouTube kanalą ir būtinai jį prenumeruokite. Taip pat nepamirškite sekti mūsų Instagram'e.